Ketvirtasis Advento sekmadienis, jau jaučiame šventinę Kalėdų nuotaiką. Ir šio sekmadienio Evangelijoje pagal Matą mes skaitome Jėzaus gimimo istoriją. Už tai ir Evangelija prasideda paprastais žodžiais. Jėzaus Kristaus gimimas buvo toksai. Ir ši Evangelija mums pasakoja Jėzaus ateimą į pasaulį, jo gimimą, jo visas gimimo aplinkybės. Bet mes matome, kad iš teksto, kad ne viskas buvo taip paprasta ir lengva. Dievo ateimas į pasaulį buvo pakankamai sudėtingas. Ir todėl neveltui angelas, kreipdamasis į Juozapą, tarė žodžius nebijok. Taip pat angelas, Evangelijoje pagal Luką skaitome, angelas, kreipdamasis į mergelę Mariją, vėlgi tarė pirmiausia tuos žodžius nebijok. Iš tiesų daug buvo prieštaraujančių, nenorinčių, kad Jėzus ateitų, gimtų. Daug buvo įvairių sunkumų ir kliūčių. Ir tie žmonės, kurie buvo prisidėję ir susiję su Jėzaus ateimu į šitą pasaulį, kurie troško, jie buvo drąsinami, nebijok. Šitas stebuklingasis žodis labai reikalingas ir mūsų laikais. Ypatingai, jeigu mes trokštame Dievo gimimą, Dievo atėjimą atnešti. Jeigu mes norime daryti kokius darbus, didelius ar mažus darbus, kurie būtų ne dėl mūsų naudos, bet dėl Dievo garbės. Ir mums trūksta drąsos, yra įvairių kliūčių ir labai reikalingi šitie padrasinantys žodžiai, nebijok. Bet tuo pačiu tai yra ir mums pastiprinimas, kad mes nebijotumėm, nes ir tie, kurie arčiausiai buvo Jėzaus, ir jie ne visada jautėsi saugus, ne visada jautėsi kitų palaikomi ir jų iniciatyvos, jų pasiaukojimas, jų galimybės yra tikrai norimos. Šiandieninėje Evangelijoje mes išgirstame Jėzaus vardą. Angelas apreiškė Juozapui, kad Dievo sūnus bus Jėzus, jo vardas bus Jėzus. Tai reiškia, Dievas išgelbėja ir prideda, kad jis išgelbės savo tautą iš nuodėmių. Štai čia yra pagrindinė išgelbėjimas iš nuodėmių Jėzaus kaip po Mesijo pasiuntinybės misija. Išgelbėti, išvaduoti iš nuodėmių, atstatyti sužeistą nuodėmės Dievo ir žmogaus santykį, Dievo ir žmogaus meilę. Tačiau mes žinome, kad išgelbėjimas iš nuodėmių, nuodėmių atleidimas dažnai buvo netikėtas tiems, kurie laukė Mesijo ir norėjo, kad Mesijas sugražintų politinę galią, kad pagerintų ekonomiką. Kartais Jėzaus nuodėmių atleidimas išprovokuodavo pykčius, kaip tu gali atleisti nuodėmes, sakydavo fariziejai rašto aiškintojai, juk tai tik tai Dievas tą gali padaryti. Ir nuodėmių atleidimas tai nebuvo, nors ir tai buvo pagrindinė Jėzaus misija ir pagrindinis jo atėjimo pasiuntinybės kelias, tačiau tai nebuvo visų taip laukta ar norėta. Bet ir šiandien šitame mūsų kasdienybėje mes pamatom irgi tam tikrą panašų momentą. Daug kas norėtų ištikėjimo greito rezultato, ištikėjimo tam tikro saugumo, geros psichologinės būsenos, norėtų išgydyti ligas, norėtų, kad tikėjimas padėtų žmogui gerai jaustis, kad nebūtų problemų jokių gyvenime. O kai kalbama apie nuodėmių atleidimą, galvojama labai įkyriai, labai įtartinai, labai galvojama, nu, čia, kaž ir man to reikia, aš galiu ir be to galbūt gyventi, kokiu aš neturiu jokių nuodėmių. Ir todėl pastebėkite vieną įdomų dalyką, kad ten, kur yra dalyjamas nuodėmių atleidimas, tai yra išpažinties sakramentas, klausykla, ta šventoji vieta,
tenais visada kyla įvairiausių diskusijų, įvairiausių klausimų, ar to reikia, kam čia to reikia, kodėl aš čia turiu eiti iš pažinties, aš galiu ir be iš pažinties. Ir labai dažnai mes visi sulaukime įvairių abejonių. Bet būtent klausykla iš pažinties vieta yra ta Mesijo pasiuntinybės. Mesijo pasiuntinybės nuodėmiams atleisti šiandien regimas išgyvenimas. Ir taip pat išgirstame dar vieną Jėzaus žodį, dar vieną Jėzaus vardą šioje evangelijoje, tai yra Dievas su mumis, Emanuelis. Pastebėkite, kad evangelijos pradžioje yra pasakoma, jog Jėzus yra Emanuelis, Dievas su mumis. Ir taip pat evangelijos pabaigoje Jėzus sako, štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Aš esu su jumis, aš taip pat esu Emanuelis. Ir visa tai tarsi, Emanuelio vardas tarsi įrėmina, apvainikuoja visą evangeliją pagal Matą. Ir Emanuelio vardas ir šiandien mums yra didžiulė malonė, paguoda, mūsų viltis ir mūsų stiprybė. Dievas yra su mumis altoriaus sakramente, su mumis mūsų kasdienybėje. Dievas yra su mumis, kai kitiems mes galbūt esame neįdomus ir nereikalingi. Tad kviečiame visus šį Advento sekmadienį ne tik, kad Dievas būtų su mumis, bet ir mums būti su Dievu. Tai mūsų džiaugsmas, mūsų ramybė, tvirtybė ir mūsų viltis.